Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai, mes tęsime tiesioginę transliaciją, kurią pristato draudimo bendrovė Kompensa jūsų ekranuose. Šiaulių arena, kurioje jau visai netrukus. Ant parketo Donatas Sadeckis, Aizėjo Armudui pakabintas kamuolys, du jo taškai iš po krepšio. Ir metas. Sadeckis gudriai perima kamuolį. Ir čia greitai atakoje kalba jį iš viršaus. Ginamaisiais dabar šiauliečiai. Šiaulys atakuoja pat. Ir atakuoja taikliai. Atakai buvo likusios 7. Mėta kamuolį šeškus čia Laimonui Kisėlį. Šis prameta dar vieną tolimą metimą. Oh. Ulele, va čia yra gražu. Aizė Armudas. Lekomtas. Tieslai klysta Lekomtas. Ir čia dar kartą smakinasi šiauliečiai. Trečias jūsų, jog ryto lauks šiauliečiai. Ir pagaliau ilgą tylą nutraukia. Rungtynės vidutiniškai. Senonas būtent per jį dabar atakuoja krepšį ir pataiko iš tolimos distancijos. Aišku, kuomet rezultatas toks, nu, turbūt pradeda mėgautis paprasčiausiai žaidimų šiauliečiai Palaciosas. Jonavos komandai pakeisti rungtynių eigą. Saugoja kamuolį šiaulių krepšininkai. Giedrius Tarnas metimas. Palaciosą geras perdavimas Edvinui Šeškui. Puikiai matė zoną ir mėnesio naudingiausius krepšininkas, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje. Bet atkrintamosis atrūksta savo lyderių. Skozys šiandien iš žaidimo jau prametė visus 6 kartus, o čia tai plus tolio metimas. Ulala! Džepas geretas iš viršalį. 0 iš 5. Čia Varnas atidavė kamuolį į rankas Džefui Garetui. Proga bėgti į priekį Jonavai, Šeškus per Sanoną, 2 taškai. Tikrai taip. Danusevičius įveiktas, Vitalijus Kozys ir taiklus Danusevičius. Kozys 2 lengvi taškai iš pokrepčio. Iškišo perdavimas Stankevičiui. Ir Stankevičius pataiko dabar viską. Atsarginių Šeškus. Taip, nebejonės, ilgesnį šiauliečio atsarginių suolos. Naujokas. Stojasi iš savų vietų Šiaulių ekipos gerbėjai. Taip, visiškai pelnyta šiauliečių pergalė šioje serijoje. Įveikė komandą, kuri buvo aukščiau turnyro lentelėje.